mes sakom savo darbe, o ir tą matom, kai tenka, tarkim, būti ar ligoninėje ir kai jau tada yra įsijungia grinoji medicina, jau nebe pomėgiai, kurie ten nukenčia ar ką, bet nėra jokio alkoholio kiekio, kuris nebūtų žalingas. Jokio. Nei 20, nei 50, nei 7 miligramai, bet kuris etilo alkoholio kiekis daro įtaką smegenims, tai pakeičia mūsų psichiką ir, kaip mes sakom, sutrinka elgseną. Tai galime įsivaizduoti labai paprastai, niekada taip nebus, niekada jūs taip nedarysit, bet įsivaizduokim gerai, kad, pavyzdžiui, duodam išgerti 50 gramų, ko ten, konjakų brangaus vaikui, ar ne, kuris niekada nėra ragavęs. Ir vat galim įsivaizduoti, kokios tai bus pasekmės teisingai, nu, tai galima sulyginti tam vadinamam smegenų sutrenkimui. Ir jeigu esam matę, tai kaip būn, kažkaip visie gyvenime pasitaiko, ar ne, kažkas ar nukrenta, ar kažkaip atsitinka, tai tada matai, kad žmogus ką daro, vemia ar ne, jo sutrinka koordinacija, jisai tampa neadekvatus, jis juokiasi verkia, ką jis ten daro, nežinau, vemia galimai ar ne, jisai guli, neturi jėgų. Tai yra lygiai tas pats. Ta prasme, poveikis smegenims etilo alkoholio yra lygiai tas pats. Tai, grįžtant ar ne, ar sveika yra gerti raudono vyno taurę, aš atsispiriu nuo to, ką sakau. Man atrodo nesveika. Dabar, ar tai yra lobizmas ir kažkam reikia parduoti daug raudono gero vyno, vadinkim, ar ne, ir tai vyksta per tokius būdus, ten toksai smegenų plovimas, drįsiu sakyti. Gal galima sakyti, kažkas niekada neužsikabins, bet aš turiu minti, kad mes vaikštom ant bedugnės krašto, ar mes niekada nežinom. Juolab, kad yra raudonas vynogės, jeigu jau taip, gerai, ir tada galim tą gerti, kita valgyti, arba sultis jųjų gerti. Bet kita dalis, kuri dar yra turbūt tokia tamsesnė, ir žmonės dažnai pasimauna ant tokių mitų, kaip kad prancūzai, italai, ten kažką, visą laiką geria, prie pietų, prie vakarienių, ir čia žiūrėk, mėlynom nosim nevaikšto. Nes iš tiesų, aš kol atėjau iki studijos, tikrai man labai labai skaudu matyti, kiek vidury miesto, vidury baltos dienos, mes tikrai turim smarkiai, kaip mes sakom, jau turbūt ketvirtoji priklausomybės fazėje, paskutiniai tokių pažengusių žmonių ir jie yra tarp mūsų. Tai tomsyk suprask, kokiam Paryžiui to nepamatysi. Bet mano darbas yra jums pasakyti, kad nuo kepenų cirozės didžiausias mirštamumas, kurio nieks neviešina. Tai yra tokia pagrindinė liga, ar ne, dėl ko miršta žmonės, pervartoja per daug alkoholio, yra būtent šitose šalyse. Tai tada ir sveriam, ar ne? Nežinau, mano širdis tikrai labai sveika, aš darau daug kardio pratimų, valgau, stengiuosi kiek galėdama sveiką maistą ir, nežinau, mažiausiai 15-17 metų nesu gėrus alkoholio. Tai taip.